Monstrų kivirčas. Mums nuobodu, ką veiksime? Klausė didysis monstras. Pieškime. Pasiūlo mažasis. Nenoriu. Atsako didysis. Gal einam žvejoti? Mes amžinai žvejojame. Atšauna mažasis monstras. Noriu pažaisti monstrų šachmatais. Nuobodybė. Nesutinka didysis. Geriau išsimaudykime. Ne, Pasipriešina mažasis. šokinėsime klasėmis. Man šokinėti vieni jokai, tačiau didysis monstras ima ir parpuola. Šlumšt. Kerėplas su žaliomis klumpėmis. Kvatojasi mažasis. Aš bent jau neaviu raudonais kūdikio batukais. Šaukia didysis monstras. O man patinka mano raudoni batai. Klausyk, kietą kaktį. Sušnipščia mažasis. Tavo nosis panaši į supelyjusią dešrą. O tu pats esi snarglys. Riaumoja didysis monstras. Besdalius, o ne monstras. Rėkia mažasis. Ei, kūdikėlį, bėk namų čia pasikeisti į vystyklų. Išsivepia didysis monstras. O, Pristinga jam žodžių. O tu, Sustaugia ir trenkia kumščiu jam tiesiai į veidą. ai, Suvaitoja didysis. ai, mano akis. Ir springdamas ašaromis pasileidžia namo. aš lieku vienas. Didysis monstras yra mano geriausias draugas. Dabar jis niekada nebenorės su manimi žaisti. Kas jei jis ligoninėje? Nereikėjo vadinti kerėplą. Kas jei jis aklas? Nereikėjo vadinti kietakakčiu. Čia ilsisi didysis monstras. Kas jei akyje atsivėrė didžiulė žaizda ir jis mirs? Nereikėjo vadinti besdaliumi. Parsliūkinu namo, toks pavargęs, skauda pilvą, noriu miego. Prabudęs išeinu į lauką. Lietus liovėsi, bet man toliau skauda pilvą. Tada išgirstu kažkieno žingsnius. Tai didysis monstras. Tik pažvelk į mano akį. Ištarė išdidžiai. Dar niekada nemačiau tokios mėlynos akies. Ar skauda? Paklausė. Ne, Nusiekė didysis monstras. ne truputėlio. Staiga pilvo skausmas praeina. Atnešiu vaisių mums abiems. Raudona, gražiai spalva. Sako didysis monstras. Žalia taip pat. Priduria mažasis. O ir mėlyna puikiai. Ir viskas vėl gerai. Džiaugiasi didysis monstras.